Intensyvėjant Rusijos puolimui Ukrainos rytuose, Kijevui ir toliau vienu svarbiausių klausimų išlieka apsirūpinimo ginkluotė klausimas. Jį apsunkina ir nuolatinės Rusijos aviacijos ir raketinės atakos prie šalies gynybos pramonės įmonės. Nepaisant to, ukrainiečiai teigia sugebėję decentralizuoti ginkluotės gamybą ir pradėti trofėjinės rusiškos technikos remontą. Vis dėlto abejotina, kad tokiomis sąlygomis, kuomet pagrindinės gamyklos yra sunaikintos, pavyktų masiškai gaminti ginkluotę ir amuniciją. Vienas iš sprendimų – perkelti gamybą ir technikos remontą į užsienį. Pavyzdžiui, šiuo metu Čekijos ir Slovakijos vyriausybės svarsto Ukrainos prašymą remontuoti karinę techniką minėtose valstybėse. Tikėtina, kad panašius prašymus gavo ir Lenkija, ir kitos šalis. Šiandien, balandžio 13 dieną, JAV žiniasklaidoje pasirodė pranešimai, kad Vašingtonas planuoja naują 750 milijonų dolerių ginkluotės paketą Ukrainai. Nuo vasario 24-osios, kuomet prasidėjo dabartinė aktyvioji Rusijos karo prieš Ukrainą fazė, bendra JAV karinė pagalba Ukrainai siekė 1,7 milijardo dolerių. Šaltiniai administracijoje teigia, kad šį kartą Ukraina gaus ir sunkiosios ginkluotės, labiau tinkamos plataus masto kovoms. Tarp galimai planuojamos technikos minimos savaeigės artilerijos sistemos. Mūsų nuomone, Ukrainai idealu būtų gauti amerikietiškas salvinės reaktyvinės artilerijos sistemas M270 arba HIMARS. Naudojant